tyčia nepralaimėjom, nenorėjom pralaimėti, bet gal nesitikėjom, gal jiem per daug sėkminga tokia pradžia, tie tritaškai pakrito iš visų pusių, šiek tiek išmušė, bet aš vyrų garbiai turiu pasakyti, kad aš džiaugiuosi, kad jie susitvardė, atrodė jau beviltiškai rungtynės, krenta dobėn, suradom energingesnį tokį penketą, aš galvoju, kad labai gražiai kovėsi, čia tiesiog keletą klaidų, keletą nenumatytų situacijų, tikėjomės, kad mūsų bus kamuolys ir kaip sakant, lygų žaidimas, čia du metimai, tai lygų, bet džiaugiuosi vyrų kovingumu.